Labą dieną, mes norėtumėm jūsų paklausti, ką jūs žinote apie Europos Sąjungą? Europos Sąjungoje yra daug šalių. Dabar tiksliai negaliu pasakyti, man atrodo, kad 26. Ne Europos Sąjunga, Europos Sąjunga. Su kas daugiau gali būti? Dabar tarp Lietuvai stoji į Europos Sąjungą. Europos Sąjunga. Negaliu pasakyti jums, atsiprašau. Briuselio rūmai, ne. Briuselio valstybė yra kažkokia. O su Europos Sąjunga neįsivaizduoju. Sakykit, norėjom pasteirauti. Jūs turbūt žinote, kad šie metai yra Europos Sąjungos piliečių metai. O ar jūs žinot, kaip Europos Sąjungos narys savo teisės? Kaip Europos Sąjungos narys? Na, ne visas, atsiprašau, bet žinau. O būtent jos kokios, vat, pavyzdžiui, viena iš kokį nors punktą galėtumėt pasakyti? Nu, tai šengeno erdvė ir visa kita, reiškia, galiu nevaržomas po šalis važinėti ir panašiai. Sakykit, ar Lietuvai buvo naudinga įstoti į šitą sąjungą? Be jokios abejonės, čia netgi aš savo darbę dažnai susiduriu su euroskeptikais įvairiausiais, kurie bando man įrodyti, kad su vietmečiu buvo geriau, bet tai va, pažiūrėkit šitą gatvę, kurį jūs dabar va, kurį aš vaikštau, jinai irgi išasfaltuota būtent iš Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšų. Tai ir visi kiti geri dalykai, na, ne tik piniguose ta laimė, yra galop ir pasirinkimo galimybės, visa kita. Liuks. Ar jūs jaučiatės, kad esate Europos pilietė? Aišku, ką jautaus. Ar Lietuvai atnešė tai naudos? Tik tikriausiai, kad buvo naudingas vis tiek, daug investicijų, daug projektų atliktų. Manau, kad naudingas. Nu, aš visų pirma jautaus lietuvių, o tik paskiau Europos Sąjungos piliečių. 10 metų, man atrodo, ir biškėl per mažą spręsti, ar ir tos realios naudos, ar nėra kažko. Nu, tom parodys istorija, o apie realią naudą, ko aš matau daugiausiai, aš matau Telšių sutvarkytą pakrontį, kiek žinau, ir prisidėjusi Europos Sąjungos su savo finansavimu. Matau daug kitų gražių dalykų, kur pagrindina ir Europos Sąjungos finansavimas. Yra tekę dalyvauti ne vienam projekte kartu su Europos Sąjunga, parėmė ne vieną projektą, kuriam teko dalyvauti. Aš manau, kad daugumai žmonių davė naudą. Ar jūs žinot, kur Telšiuose yra galimybė gauti informaciją platesnė žmonėms apie Europos Sąjungą, apie jos nešamą naudą, kaip jūs minėjote? Taip, yra Europos centras, ten Turgaus aikštė, paskui, manau, viešoji biblioteka galėtų gauti informaciją internete, savivaldybės puslapį. Nežinau, ir toks galtoms, man atrodo, namuks prie Maksimos, ten, kur galima žiūrėti pasiteirauti, jeigu neklystų. Labadiena, šiandien svečiuojamės Telšių Europe Direct centre ir labai norime pakalbinti centro vadovę, gerbiamą Auksę Valackoninę ir jos paklausti, būtent kokią veiklą vystote, kuo užsiemate ir kuo galite sudominti Telšių miesto žmonės. Tai labadiena, Agne, senai matėmės beveik prieš 10 metų. Iš tiesų, tai Telšių Europe Direct informacijos centras teikia informaciją telšiškiams, Telšių regiono gyventojams apie Europos Sąjungą, apie Europos Sąjungos politikas, teisės aktus, institucijas, Europos Sąjungos aktualijas visiems Telšių regiono gyventojams. Mes teikiame informaciją apie visas Europos Sąjungos programas, apie finansavimo galimybes, truputėlį prisidedam ir prie žmonių konsultavimo rašant paraiškas. Žmonių klausimai apie Europos Sąjungą tapo daug sudėtingesni. Jie teiraujasi konkrečių teisės aktų, jie teiraujasi konkrečių komitetų, informacijos apie konkrečių komitetų darbą ir kitų daug sudėtingesnių klausimų. Mes rengiame įvairius renginius, pradedant pamokėlėmis pradinukams ir mokyklinio amžiaus moksleiviams. Taip pat rengiame įvairias akcijas, konkursus, diskusijas, seminarus, konferencijas ir kitus dalykus. Apie Europos Sąjungą bandome kalbėti ir rimtai, ir linksmai. O sakykit, Auksė, kiek tokių centrų yra visoje Lietuvoje? Ar jie skiriasi savo didžiu
poreikių rajonuose? Kiekvienas centras be abejo dirba pagal savo regiono gyventojų poreikius. Lietuvoje tokių centrų yra 10, tai visose buvusiose apskrityse, taip pat ir Visagine, kadangi Visaginas yra specifinis kraštas, o šitokių Europe Direct informacijos centrų visoje Europos Sąjungoje yra virš 500 ir mus finansuoja Europos komisija.